Sveiki visi, laikas sutaro, mano vardas Neringa ir šiandien kviečiu aš jūs pasižiūrėti 3 kortų skaitimus ateinančių metų prognozę. Imsim pagal horoskopą ženklus. Šiandien yra pradžia, žiema ir pradėsim nuo Žemės energijos horoskopų. Tai yra ožiaragis, jautis ir mergelė. Jeigu jūs arba jūsų artimieji vienas iš šitų ženklų, tai šiandien galbūt bus jums tokios įžvalgos ir ateinančių metų apžvalga. Jeigu jums tai aktualu, kviečiu žiūrėti. Paimsim taro kortas ir bus pažiūrėta 4 metų laikai. Žiema, kas aktualu, pavasarį, vasarą ir rudenį. Kiekvienam ženklui atskirai. Taip ir bus 3 kortų skaitimo variantai. Pirmas paliekam ožiaragį. Jisai bus mūsų pirmasis, kuris sužinos metų prognozę. Ir jeigu jums tai aktualu, kviečiu žiūrėti. Primenu, kad tai apibendrinti bendri kortų skaitimai. Jie gali skirtis nuo jūsų situacijos detalėmis, kažkokiais tai niuansais, bet kiekviena jūsų mintis kortų skaitimo metu kilusi, kiekviena jūsų emocija, kiekviena jūsų įžvalga, tai jūsų atsakymai iš jūsų pasąmonės. Todėl analizuokit, stebėkit, tikrinkite su savo intuicija ir manau, kad visa informacija, kuri bus atėjusi iki jūsų ausų, virs kūnų, kai jūs atliksite tuos veiksmus, kuriuos reikia atlikti. Tai va, tai taip toks mano planas, jeigu jums tinka ir patinka, pradeda. Ožiaragis. Ožiaragio ženklo atstovai, ateinantys metai, kokie svarbiausi nuotaikos aspektai pas jūs gali būti žiemos periodu, žiemos mėnesiais. Metai prasidės nuo žiemos. Pasižiūrim mentaliniam lygmenį, tai yra jūsų tokiam irgi vidiniam mentaliniam lygmenį. Ožiaragiams kortos kalba apie tai, kad metai prasidės gan sunkiai, nes jūsų aplinkoje esantis taurių karalius, žmogus vedęs, žmogus, šeimos žmogus, jisai statusą visada dažniausiai arba visada būna šeimos tėvų. Jeigu tai išsiskyrė žmogus, tai jisai vis tiek jau turėjo šeimą ir turi vaikų. Tai vat jeigu arba pats esat, arba turite artimoje aplinkoje žmogų, kuris yra taurių karalius, jisai, taip pat dar viena šito žmogaus taurių karaliaus charakteristika, tai žmogus, kuris iš tiesų moka kalbėti, yra romantiškas, bet dažniausiai jisai to neparodo. Dėl kažkokių tai savo asmeninių priežasčių arba įžvalgų jisai slepia savo mintis. Nors kai jisai jau myli, kai jisai jau iš tiesų jaučia tuos jausmus, jisai labai lengvai gali tai parodyti kažkokiais tai jam priimtinais būdais, bet ar tai mentaliniam lygmenį daug kalbėti apie savo meilę, arba kažkokius tai romantiškus veiksmus daryti. Kad ir kaip ten bebūtų, jums iškrito taurių karalius, su kuriuo susiję bus jūsų ateinančių metų pradžia. Ir išėjo bokštas, kuris kalba apie staigų, netikėtą, visiškai pozicija pasikeis. Ir tada gali būti, kad tai švenčių progoje, per šventes, jūs, kai būsit kompanijai, kai būsit kažkokiuose tai susitikimuose, staiga šitas žmogus, taurių karalius, padarys tai, kas sukels jums didelės vidinės kančias, sakyčiau, netikėtas kančias. Daug baimės sukels. Žodžiu, šitas taurių karalius ateinančiais metais ožiaragiams dažniausiai, bent jau mano kortos sako apie tai, kad jie gali nusivilti juo, savo taurių karaliumi ožiaragiai, kad gali būti jie patys galbūt nuvils kitus ir sukels kažkokius tai bereikalingus konfliktus. Ir jie visada, bokštas kalba apie netikėtą, neplanuotą virsmą.
Taip konfliktuose gimsta tiesa, taip konfliktuose gimsta kažkokios tai įžvalgos labai svarbios ir reikšmingos. Bet jos visada yra skausmingos ir netokios malonios, kaip norėtųsi, vat vėlgi, ne, norėtųsi, mes tarsi norim kažkokiu tai permainų, norim kažkokio tai virsmo savyje, bet kai jisai ateina, dažniausiai būnam nepatenkinti, nes tada sukelia baimių daug, sukelia daug tokių užslėptų, nesuvoktų, nesuvokiamų minčių ir apie tai kalba jūsų ožiaragiai žiema. Ir kaip tai realizuosis. Va čia mes žiūrim tą mentalinį lygmenį, taip kaip apie ką jūs galvosit, o kaip tai realizuosis realybėje. O realybėje vis tik nugalės jūsų viltis, kad ir kaip bus sunku, kad ir kaip bus sunku suvokti, suprasti, vis tik jūs liksite ten, kur esate, viltis miršta paskutinė, kaip sakoma, vis tiek patikėsite tuo žmogum, taip ant širdies liks sunkumas. Bet praeitis, įsikibimas į tą praeitį, noras išlaikyti tai, ką turi, seksis ne taip lengvai, kaip jūs norėtumėt, bet jūs vis tiek liksit ten, kaip sakoma, sugriaudės jūsų, sudrebės jūsų pasaulis mentaliniam lygmenį, mintyse, jausmuose gali sukilti daug baimių ir energijos, bet realybėje jūs kažkokių tai didelių veiksmų ir pokyčių neturėsit. Atsitrauksit, stebėsit, liksit su praeitimi, gali įsijungti toks, bet vis tiek jisai su manim. Taip, bet aš nenoriu nieko daryti. Ir vat, jeigu kalbam apie ožiaragį, tai yra žemės energijos ženklas, jisai iš tiesų neskuba veikti neapgalvotai. Apie tai kalba ir šitos kortos, kad jūs iš tiesų neskubėsit kažkaip tai priimti tokius drastiškus sprendimus. Tai va tokia bus jūsų žiema. Dabar žiūrim, kas bus pavasarį. Pavasario kortos, apie ką kalba jums pavasario kortos? Kas ožiaragiams mentaliniam lygmenį bus svarbu pavasarį. Nu kągi, drama tęsiasi. Pavasaris atneš daug permainų, daug abejonių. Toliau viduje, mes kalbam apie vidinius jūsų išgyvenimus. Viduje jūs norėsit priimti staigius sprendimus, jums norėsis viską greitai čia ir dabar išspręsti. Dėl meilės padaryti pasirinkimą. Net jeigu širdis skauda, net jeigu mes kalbam apie kažkokius tai nenumatytus širdies reikalus, tai širdį skauda. Galit pasakyti, kad galit savo įtikinti save, kad jūs atleidot, bet neužmiršot. Ir vis tiek, norėsis kažką tai greitai padaryti, bet širdies skausmas, emocijos bus nepriimtas sprendimas ir dėl meilės. Visos tos kančios pavasarį mentaliniam lygmenį vis dar tęsis kančios dėl meilės. Apie tai kalba kortos. Ką jūs fiziškai darysite dėl tų savo kančių? Ir vis tiek save kankinantis ožiaragis neskubės statyti taško, neskubės pasinaudoti tą informaciją ir tą situaciją, kuri yra. Lauks kažkokių tai apgaudinės save, apgaudinės kitus, lauks kažkokių tai ženklų iš viršaus, liūdės, bet visa tai tarsi jau visi sako, kada? Kada tu padarysi? O jūs toks vaizdas, kad vis tiek sakysit, dar nelaikas. Taip, aš suprantu, aš viską renku, aš dar renku informaciją. Man dar reikia kažkokios dar vieno įžvalgos, dar vieno skambučio, dar vieno patvirtinimo jau tada. Ir tai jūsų ta apatija tik tai užsitęs ir pavasarį. Dėja, kažkaip tai norėčiau daryti geresnės, gražesnės, optimistiškesnės pranašystės, bet
yra taip, kaip yra. Gerai, tada pasižiūrim, kokia jūsų vasara laukia. Jūsų vasara, kokia jūsų vasara laukia, bent jau mano kortos, ką jos mato vasarą. Nu va, vasara prasidės tikras jūsų atgimimas, sakyčiau. Žinot, toks vasara jums atsibos viskas, kas buvo iki šiol. Ir jūs pradėsit, bet sąžiningai rinkti save. Pradėsit norėti, kaip čia? Norėsit suprasti, ko jūs pati norit arba pats norit. 3 didieji arkanai, tai yra velnias, magas ir žynė, kalba apie tai, kad visos paslaptis jau jūs užkniso. Visas ilgas stebėjimas arba tas toksai paslaptingas laukimas jūs jau užkniso. Ir jūs sakot, o tai kada mano gyvenimas prasidės, kada aš tapsiu savo gyvenimo šeimininku arba šeimininkė ir norėsis turėti, o tai ko aš pats noriu. Ir vat vasara su vasara jūs atgimsit, jūsų veržlumas, jūsų egoizmas, bet sveikas egoizmas, jūsų savivertė pakils, jūs pradėsit iš tiesų naudotis tą informaciją, kurią turit sukaupęs ir pradėsit veikti, aktyviai veikti, bandyti, nes man to reikia. Pentaklių tuzas kalba apie galimybę turėti, apie galimybę fiziškai turėti ir čia pilnas kupinas esat ryžto arba esat ryžtinga. Ir dabar pasižiūrėsim, kaip jūs tai realizuosit, tai. Ir realizuosit jūs tikrai puikiai, nes išėjo 3 pentaklių kortos, tai yra fizinio jūsų ženklas žemė. Jūs pats ožiaragis kaip žemės ženklo atstovas ir jūsų pentakliai, kaip ir kortose, irgi yra jūsų energija. Žemė tai yra tai, ką turiu, tai, ką galiu paliesti, pamatyti, pačiupinėti, įkvėpti ir taip toliau. Ir tai jūs bent jau Liepą, tai yra, atsiprašau, Liepą vasarą, pagaliau jūs pradėsit rinktis save, bendradarbiauti su tais, su kuriais jūs norit bendradarbiauti. Nebebus tokio kompromiso, gal vėliau, gal dabar, ne, čia ir dabar aš noriu. Laimės korta, jūs tiesiog pradėsit tikėti savo žvaigždę ir veikti. Aš to noriu. Reiškia, jau galima, jau laikas. Apie tai kalba šitos kortos. Šaunu, tai bent jau vasarą jūs būsit aktyvus, labai aktyvi vasara laukia. Taip pat gali kalbėti apie keliones su malonia kompanija. Ten, kur jums jauku, kelionės, kurios jums suteikia daug tokio malonumo, pažadina jūs, bet su tokiu, žinot, tokiu komforto ir malonumo gaidele. Ir bus jumis pasirūpinta ir jūs kažko tai rūpinsitės. Tai va, tokia va, jūsų žavinga vasara laukia. Ruduo, kas ateinantį rudenį? Ateinančio rudens jūsų mentalinės mintys. Kągi, rudenį gali pati, kaip čia, pati mistiškiausia arba pati stebuklingiausia korta, tai galit pradėti lauktis vaikų. Gali gimti vaikai rudenį. Šita korta kalba apie atgimusius jausmus, nėštumą, šeimos pagausėjimą ir labai aišku ir labai kaip čia. Jeigu esat nėščia, būtinai gimdysit. Jeigu, nežinau, pradėjot kažką daryti, tai būtinai jį pabaigsit. Vat kažkas tokio rudenį bus. Ir tai dar ateina vienas žmogus, kuris kortos ateina, tai yra kardų karalius. Kardų karalius žmogus, kuris atsakingas už savo žodžius. Taip pat gali būti žmogus, kuris nešioja uniformą, daktaras, policininkas, nežinau, gaisrininkas,
profesijos žmogus, kuriam reikia nešioti kažkokią uniformą. Gali būti, kad jisai dirba irgi su metalu. Jeigu daktaras, tai jam reikalingas skalpelis. Jeigu, nežinau, kažkas tai, ką jis puikiai valdo savo darbo instrumentus. Ir, kaip ir sakiau, jeigu jūs mentaliniam lygmenį žiūrim, aš bandau prisiminti, ką aš čia kalbu, mentaliniam lygmenį žiūrim rudenį. Tai jūs arba norėsit atverti savo širdį kardų karaliui, bet tai bus labai toks aiškus, suprantamas, jisai mano žmogus. Lėtas augimas, negreitas procesas, bet su kiekviena diena jisai jums bus vis aiškiau ir aiškiau, ko jūs norit, kur jūs norit. Jeigu mes kalbam apie nėštumą rudenį, tai tikrai irgi procesas yra, bet jisai užsibaigs. Jisai kaip ir prasidėjo, čia visą likusį amžių jūs nebūsit nėščia, kažkada tai vis tiek gimdysit. Taip ir šitie procesai, jeigu jau kažkas tai užgimė jūsų galvoj, tai vis tiek kažkokio tai rezultato sulauksit. Jis nebus toks greitas, bet jisai bus labai aiškus ir konkretus. Tai čia tokia mentaliniam lygmenį. Ir fiziniam lygmenį, koksai ruduo jūsų laukia. Koks fiziniam lygmenį ruduo jūsų laukia. Žinot, rami aplinka šeimos rate. Ateis kažkoks tai išminties laikas. Ateis noras apginti savo šeimą, apginti savo lizdą, apginti savo... Nesinorės su niekuo ginčytis, nesinorės, gausi tokios, nežinau, tokios žemiškos, praktiškos išminties, kurios metu jūsų šeima, jūsų aplinka bus ramu, saugu, patogu, jūs globos, jūs globosit. Viskas bus apie, apie irgi komfortą, gerumą ir pasitenkinimą. Pati kaip moteris, jeigu žiūri mane ožiaragio ženklo atstovės, pati kaip moteris, jūs tapsit skeptrų karalienė, nepaprastai žavinga, nepaprastai išmintinga. Skeptrai yra ugnies ženklas. Jūs tapsit, kaip ir sakiau, tokia mistiškai, paslaptingai, bet pati žinosit savo vertę ir žinosit, kokia jūs graži. Jeigu žiūri vyras, tai jo gyvenime bus skeptrų karalienė. Moteris mistiška, moteris nepaprastai seksuali, nepaprastai karštai ir aistringa. Ir vyras šalia jos, kad ir koks ožiaragis būtų žemės ženklo atstovas, jisai suspindės šalia tos moters arba norėsis būti ir būti jos, kuo arčiau jos. Tai va tokie va metai, ateinančių metų prognozė laukia ožiaragio ženklo atstovų. Mes dabar judam prie jaučio. Ir žiūrėsim vėl iš naujo šitus etapus. Jaučio ženklo atstovė arba patys, arba žiūrit apie savo artimus žmonės, kuriuos pažįstat ir kurie yra jaučio ženklo atstovai, jų ateinantys metai. Pradėsim nuo žiemos. Jaučio ženklo atstovų žiema. Žiema prasidės mentaliniam lygmenį. Žiūrėkit, išėjo, mes žiūrim jautį, išėjo dvi karalienės, viena nuo kitos nusigręžusios, tai yra taurių karalienė ir kardų karalienė, su kurios susiginčys arba viena kitą norės apgauti, bet apgaulė iš karto bus atskleista. Taurių karalienė tai yra vandens ženklo arba emocinga labai moteris. Kardų karalienė yra oro ženklo arba labai pragmatiška moteris, kuri dažniausiai yra vyresnė, gali būti vieniša, o šičia moteris yra pora, turi šeimos žmogus, jai svarbu, jinai mama, jinai
jinai mama, jinai žmona, jai šitos rolės yra labai svarbios. Kardų karalieniai svarbu jos statusas. Kaip jinai atrodo kitų akyse ir kaip jinai pati save jaučiasi. Ir dabar irgi mes žiūrim žiemą, Jaučio ženklo moteris, kažkoks tai melas užsibaigs tarp jūsų. Kažkoks konfliktas gali kilti, arba norėsis, jeigu mes žiūrim mentaliniam lygmenį, jūs norėsit atskleisti kažkokį tai melą, jūs norėsit pasakyti ir ištaisyti kažkokią tai neteisybę ar apgaulę, padėti tam tašką tarp tų dviejų moterų. Pasižiūrėkit, ką jūs padarysit, jeigu iš kuri tai iš jūsų yra arba taurių karalienė, arba kardų karalienė, kaip jūs iš tiesų tą padarysit. O padarysit jūs tai, kad savo imperatoriui, žmogui, kuris yra jūsų vyras, jūsų tėvas, jūsų autoritetas, žmogui vadovas, jūs tam vadovui perduosit atsakomybę, ką daryti su šitu. Ateisit su dilema, paklausit jo patarimo ir tada jisai, atiduosit jam teisę spręsti. Pati nespręsit. Jūs surinksit tą informaciją, pasakysit jam ir imperatorius padarys savo išvadas. Tai nebus labai irgi, greito proceso nebus, jisai apgalvos, bet jisai padarys viską, kas jam atrodys tinkamiausias. Tai va toks, galbūt vienas iš, nesvarbiausias, bet jisai teisingai priims sprendimą. Pagal tiesą. Žodžiu, kaip ir sakiau, ateisit patarimo klausti pas imperatorių. Imperatorius arba pats perims šitą visą reikalą tarp dviejų moterų, tarp ginčio ar neteisybės, arba jisai pasielgs teisingai ir patarimą jums duos labai teisingą, kaip pasielgti. Tai va tokia bus jūsų žiema. Jaučio ženklo atstovų. Koks pavasaris jūsų bus? Koks bus jūsų pavasaris? Koks bus jūsų pavasaris? Apie kokį pavasarį mes kalbam? Pavasarį visų pirma gali būti pasiūlymas keliauti. Ir ta kelionė arba tas pasiūlymas atrodys labai perspektyvus, labai daug žadantis, daug malonumo, daug tokios laimės nešantis. Tik tai jūs dėl kažkokių tai priežasčių galit suabejoti tuo pasiūlymu ir pasinaudosit iš jo ar ne. Jūs galit suabejoti, galit gauti labai vertingą jūsų dėmesio pasiūlymą. Labai viskas, viskas bus nupiešta labai šviesiom ir gražiom spalvom. Daug vilties, daug svajonių. Toks vaizdas, kad šitas planas tiesiog negali būti, negali būti pralaimėjimo, negali būti. Vien tik tai laimėjimai, vien tik tai džiaugsmas ir gerumas. Bet suprantat, jūs kažkokiu tai būdu, šitą pakaroklio kortą, jūs savaime pasirinksit jūs nepatikėsit, kažkodėl tai nepatikėsit juo ir pasirinksit tą stabilumą, kurį turit. Toks vaizdas, kad jums bus pasiūlytas darbas, jums bus kažkoks tai pasiūlytas. Jūs apžiūrėsit, pasižiūrėsit, pagalvosit, per daug čia gerai, kad būtų tiesa ir liksit prie to, prie ko jūs esate įpratę. Atsargiai. Ką padarysit fiziškai, čia bus mentalinės, o dabar pavasarį, ką jūs atliksit? Fiziškai ką padarysit? Kaip kalbėjau mentaliniame, ateis pasiūlymas, kuris tiesiog 100% garantuoja sėkmę. Jūs pagalvosit ir sakot, ne,
geriau žvirblis rankoje negu žuvėdra dangui. Arba ten gervė dangui, kas ten yra. Gervė dangui. Ir ką jūs padarot? Jūs kaip skeptrų karalienė, moteris, ugninga moteris, ugnies daug turinti, įžvalgi, raganiška, patraukli, seksuali, mėgstanti būti dėmesio centre ir tikrai žinanti, ko nori. Ir va šita moteris, arba jinai jums kažką tai pasakys, arba jūs pati būsite tokiose energijose, dėl kurių bokšto korta kalba apie staigų, netikėtą, visiškai neplanuotą pasikeitimą. Bet jūs nuo to ginsitės, 9 skeptai kalba apie tai yra mano galvos skausmas, aš nenoriu apie tai galvoti. Jūs atmesit galimybę, kaip ir sakiau, bus planas, bus pasiūlymas, jūs jo nepriimsit, tada galit pasitarti su drauge, arba jūs pati būsit tokiose energijose kaip skeptrų karalienė, arba paklausit kokios nors savo draugės ir tada padarysit kitaip, negu jinai, kaip sakoma, padarysit atvirkščiai, negu jinai jums siūlė. Ar tai bus geras, ar tai bus blogas sprendimas, toks kortos šiandien mes apie tai nekalbam, nes vis tik tai yra apibendrintas kortos skaitimas. Individualiai reikia žiūrėti. Bet toks vaizdas, kad jūs visi jums sako vienaip, o jūs kaip žemės ženklo užsispyręs atstovas padarysit, aha, gerai, supratau ir padarot atvirkščiai. Tai toks bus pavasaris. Kokia vasara laukia jaučiam? Kokia vasara laukia jaučiam? Mentaliniam lygmenį. Pabaiga ir pradžia. Užsibaigs visi neramumai, užsibaigs visos tokios, žinot, ten irgi jūsų pasaulyje, jūsų artimiausiam rate, jūsų mentaliniam lygmenį, užsibaigs visos aistros, nurims jos, prasidės naujas etapas ir jisai prasidės lėtai, nebus didelio virsmo. Toks vaizdas, kad vasara pas jūs, taip, birželio 1, birželio 24, ta prasme, suprantat, nebus, wow, čia važiavau, dariau. Ne, kažkas tai tokio labai ramaus, pavasaris bus ten truputėlį audringesnis, o vasara prasidės pakankamai ramiai. Bent jau mentaliniam lygmenį jūs irgi taip labai į viską ramiai, racionaliai, kaip jaučio ženklo atstovai, kaip pentaklių energijos irgi jums yra nesvetimos, o labai priimtinos ir savos, jūs į viską žiūrėsit pakankamai lengvai, priimtinai ir neskubant, lėtokai, sakyčiau. O ką veiksit? O ką jūs veiksit? Mėgausitės. Jūs tenkinančių ir jums patenkintų ritmu. Turėsit tiek, kiek norėsit turėti. Neskubėsit, mėgausitės. Važiuosit ten, bendrausit su tais, kas jums patogu ir saugu. Elgsitės su tais, kurie jūs myli ir jūs myli. Visą vasarą toks lengvas, malonus buvimas su tais, kurie jums malonus, kurie jums artimi. Didelių pokyčių, didelių kažkokių tai irgi naujovių negalit laukti, bet visi procesai tokie lėti, tingus,
pasibūnant, bet jie malonus, jie nebus kažkokių tai didelių, didelio virsmo nebus vasarą. Ruduo, koks jaučių ruduo, koks ateinančių metų jaučių ruduo laukia. O va, 4 didieji arkanai. Jaučio ruduo. Po vasaros ateina, vasara užsibaigia, rami, lėta, visi procesai, kurie turėjo būti, jie užsibaigs ir staiga rudenį jūs pabusit. Imperatorienė ir jautis. Jaučio ženklo moteris staiga pajus jėgą, pajus aistrą, pajus rudenį, atgims. Žinot, kaip Feniksas atgimsit su toks moteriškumas, toksai gausos ir kaip čia, turtingo energijų virsmas pas jūs prasidės iš pat pradžių, norėsis išeiti į viešumą, iš tokios užsisklendimo, buvimo su savimi, norėsis prieš visą pasaulį parodyti savo jėgą, savo galę, savo grožį, savo išmintį, pasirodyti, nušvisti pasauliui ir visą tai norėsis jums labai rudenį. Ką jūs padarysit su to viso energija, kurią norėsis? Žinokit, jūs negirdėsit visų abejonių, gali jūs kažkas tai gąsdinti, kad tai bus nesėkminga, bet jūs tas abejonės atmesit, vis tik per daug ilgai jūs kaupėt jėgas, per daug ilgai jūs tikėjotės ir norėjot. Ir vat būtent rudenį pas jūs jūsų meistriškumas suspindės, jūsų energija suspindės, gali būti labai aktyvus šitas ruduo, būtent dėl kelionės nusimato. Kaip ir sakiau, gali kilti abejonės, bet jūs tos išminties užteks nepasiduoti tom abejonėm ir daryti tai, ką jūs norite daryti, daryti tai, ką jūs nusipelnėte daryti. Ir jūsų mėnuo, šitie metai, ateinantys jaučio metai, jums asmeniškai yra toks iššūkis išsilaisvinti iš suvaržymų. Ateina naujos energijos, ateina pokyčiai, nelaukit, neužmykit ant laurų, o naudokitės tom energijom, įsisavinkite jas ir jūsų laukia sėkmė. Va taip sakyčiau, toks buvo mūsų antro žemės ženklo, tai yra jaučio horoskopas, ateinančio mėnesio prognozė. Ir mes judam prie mergelės ženklo, tai yra mergelės ženklo atstovai, ateinančių metų prognozė. Kas jūsų laukia? Kas jūsų laukia ateinančių metų prognozė? Kokia mergelių žiema? Mergelių žiema bus prasidės 2025 metai, labai aktyviai sakyčiau. Jų mergelėms norėsis palaukti, apgalvoti, bet gyvenimas siūlys jiems naują meilę, daug aistros. Skeptrų karalius, žmogus, kuris irgi yra ugnies ženklo, ne irgi, bet jisai yra ugnies ženklo skeptrų karalius, žmogus, kuris mėgsta greitai čia ir dabar, užsidegęs, aistringas, nemėgsta laukti. Ir va tas atsiskyrėlio korta gali pritrūkti, kaip čia, mergelėm, gali pritrūkti išminties, suvaldyti situaciją, nes jinai bus antiek aktyvi ir greita,
kad jai gali tiesiog pritrūkti to tokio pasibuvimo šalia, arba jos norėsis jai atsitraukti vienai pabūti kažkurio tai metu, apgalvoti, o kaip čia, o dėl ko čia, nes mergelė šiaip jau yra tokios, irgi žemės ženklo atstovai, tai jos mėgsta suprasti, kas su jomis darosi. Jos nemėgsta skubėti, jos nemėgsta kažkur tai daryti neapgalvotų sprendimų. O čia staiga žiema iš jų reikalauja greitai. Meilė, įsimylėjau, duok, noriu, važiuojam, darom kažką tai tokio. Ir mergelė sako, pala. Tai kur čia aš, o tai ką čia man daryti, kaip čia kažkaip tai. Žodžiu, jei gali prisėti, norėtis bent jau kažkokio tai minutę atsipūsti, atsitraukti, pabūti, suprasti, kas su jos gyvenimu vyksta. Tokia žiema mentaliniam lygmenį, o kokia žiemos periodas yra veiksmo. Koks veiksmas? Įjungs savo racionalumą, kardų karalienė išėjo, racionali moteris, arba jeigu ne jūs pati racionali moteris, tai šalia kažkokia tai oro ženklo moteris, vyresnė moteris, arba jūsų bendraamžė, bet labai eruditė didelė, apsiskaičius, logiška, pragmatiška moteris, padės jums nepamesti galvos, sakyčiau. Padės jums įvertinti situaciją iš tokių galimų visokių situacijų, arba jums pačiai užteks to tokios žinių ir jūs pati pasiklausius savo širdies padarysit teisingą sprendimą, arba jums moteris patars ir jeigu tai yra moteris, kardų karalienė, paklausykit jos patarimo, jisai bus labai vertingas ir jums naudingas. Tai va apie tokią žiemą kalbam, kas susijęs su mergelėmis. Kokia mergelių laukia pavasaris, koks mergelių laukia pavasaris. Mentaliniam lygmenį. Kažkodėl tai 2 kortos išėjo. Mentaliniam lygmenį. Pavasaris. Imperatorienė. Šeimos apsupty. Žodžiu, imperatorieniai pavasarį mergeliai reikės pasirūpinti šeima. Norėsis būti mama, norėsis būti draugė, norėsis būti žmona, norėsis irgi daug tokios, kaip čia pasakyti, nebus laisvos akimirkos, šeima ir pareigos jūs užvaldys visapusiškai. Tuo tarpu pačiai gali būti tokia nuotaika, kad palikit visi mane ramybėj, aš nieko nenoriu. Kodėl jūs iš manęs visi norit? Kodėl jūs toks, žinot, toksai dvigubas, ne? Va čia 2 kortos kalba apie tai, kad jūs tarsi užsisklendus ir nenorit jokių sprendimų priiminėti, nenorit visko abejoti, atstokit tokia, žinot, lengva depresija, o šeima ir visi aplinkiniai sakys, kokia jūs graži, kokia jūs fantastiška šeimininkė, kokia jūs dosni, kokie jūsų namai jaukus, taip toliau. Ir niekas jūsų nematys, kokia kaina jums tai visą tai ateina, nes jūs, kaip čia pasakyti, jūs tą išorę viduje norisi susispausti, užsiskleisti ir palikit visi mane aš namelyje. Ką jūs iš tos situacijos pavasarį realiai padarysit? Mergelė, pentaklių karalienė. Ką jūs padarysit? Jūs leisit kitiems matyti tokią, kokie jie nori jūs matyti. Būsit kitų akyse tokia kokia, bet niekas apie jūs tikrai nežinos. Jūs savo pasiliksit. Toks vaizdas, kad vis tik jūs, kaip čia, vaidinsit tokius 2 rolės. Išorėje jūs žvaigždė, fantastiška moteris, graži šeimininkė, gera šeimininkė.
graži labai, jauki, maloni. Visi tą mato, bet kas jūsų širdyje dedasi? Jūs pasiliksit tą savo. Ar tai teisingas sprendimas, nežinau, nes tai irgi reikėtų žiūrėti asmeniškai individualius kortų skaitimus. Bet va šita korta kalba apie tai, kad tarsi visi tai, ką matys jūs, kaip žvaigždė, kaip kažkokia tai wow, fantastiška moterį, likus viena su savim, jūs taip nesijausit. Arba tai yra tokia, kaip jūsų kaukė, jūsų žaidimas. Pavasarį apie tai kalba bus. Kokia jūsų vasara, mergelės, laukia? Mergelių vasara kokia bus? Mentaliniam lygmenį. Išėjo taurių karalienė, gali būti draugė, emocionali draugė, šitą vedusi moteris, tai yra vedusi moteris, ištekėjusi moteris, turinti šeimų, turinti šeimą, vaikus, moteris. Tai gali būti arba jūsų energija pasikeis vasarą iš tokios šeimininkės dosnios, kuri mato, kuri gausoj, kuri tokia, žinot, prabangi moteris, staiga jūs tapsit maža mergaitė, kuriai reikalingas rūpestis, kuriai reikalingas džiaugsmas, arba jūsų aplinkoje pasirodės mergina, moteris, greičiausiai vis tik draugė moteris, kaip ir sakiau, ištekėjusi, kuri turi vaikų, kuriai reikės džiuginti, kurią reikės globoti, šventę švęsti, greitai pasirūpinti arba jos rūpestį greitai gauti. Žodžiu, norėsis praleisti emocionalių moterų kompanijoje, kad atgauti jėgas, kad būtumėt pasirūpinta, kad jumis būtų pasirūpinta arba kad jūs pasirūpintumėt, bet tai būtų taip, kaip jums reikia. Saugiai, maloniai, lengvai, be rūpesčio ir tokio, kaip čia pasakyti, moterų draugijos atsigauti norėsis. Ką jūs su to padarysit? O ką jūs realiai padarysit? O realiai jūs liksit su Pentaklių karaliumi. Jeigu jūs Pentaklių karalienė kaip mergelė, šita žemės ženklo mergelė, ženklo moteris yra žemės energijos, Pentaklių karalienė irgi yra žemės energijos moteris. Ir jinai liks su savo Pentaklių karaliumi, su savo partneriu, su savo vyru. Visi planai, ateities planai ir liks atidėti, ne dabar. Norėsis moteriškos energijos, norėsis važiuoti kažką daryti su taurių karalienė, o liksit su Pentaklių karaliumi vien tik tai todėl, kad jisai užpavydės. Arba jūs nuspręsit, kad ne dabar, kad reikia visus planus atidėti, nes dar nelaikas, dar reikia apsvarstyti viską ir taip toliau. Žodžiu, arba keliausit su savo Pentaklių karalium, kas irgi gali būti, ne ten, kur jūs norėjot, o ten, kur kaip įprasta, kaip sakoma, kur viskas ir taip aišku, ir taip suprantama. Tai va, tai tokia jūsų vasara. O koks ruduo? Pasižiūrim, koks mergelių ženklo ruduo. Jūsų mentalinis ruduo. Išorėje dar neaišku, nežiūrėjom kaip, bet visas mentalinis išsitaškius. Žinot, išsitaškius, norisi pailsėti, nebenoriu kovoti, nebeturiu jėgų kažką tai daryti. Vat krizė, vidinė krizė, išorėje, sakyčiau, tokia ramybė, sąstingis, nieko nenoriu, kažkoks tai, vat rudenį
kaip tas toks yra emocijos išsekusios, jausmai išsekę, nesinori kovoti, nesinori niekam aiškinti, visus palikite mane ramybėje, vat pas jūs arba toksai, kaip čia pasakyti, ateinantys metai mergelės ženklo, bent jau tas energijas, kurias mato mano kortos, tai visi mato, kaip jūs gerai gyvenat, kaip jūs saugiai, kaip jūs maloniai, kaip jūs turtingai gyvenat. O tos moters viduje, mergelės ženklo arba atstovo arba atstovės viduje yra tokios aistros, ten tiek daug energijų, kad wow, norisi ją prieiti, ją apkabinti ir pabūti tyliai, pabūti ramiai, kokias, nežinau, ten pusvalandį apsikabinus, tiesiog nieko nesakant, kad jinai, nežinau, išsiverktų, išsibūtų, išsikūkčiotų ir pagaliau į jos sielą tikrai irgi ateitų ramybė. Nes vat visos, kortos pabiro, matot, ką aš pasakiau, ką reikia padaryti ir iškart visos kortos pabiro pas mane. Tai va, tai norisi šitą mergelę nuraminti arba leisti pabūti šalia, kad jinai nurimtų, nes jos vidus verkia labai stipriai. Ką jūs išoriai padarysit? Ir vis tik jūs rasit savyje jėgų, padaryti reset, padaryti iš naujo, atsinaujinti, išsilaisvinti. Skeptrų karalienė tapsit irgi ragana. Ragana moteris, laisva moteris, aistringa moteris, žinanti savo vertę, baimės išgyventos, baimės nuvytos, išgyventos, atstumtos, jau kaip jūs ten ją, kokiu būdu rasit tokį, bet jūs, kaip sakoma, paimsit iš šito viso įvykio, kuris vyks arba tęsis visus metus, jūs paimsit pačią vertingiausią patirtį ir vėl atgimsit kaip Feniksas, pradėsit viską iš naujo su naujom jėgom, aš nepasiduosiu, man užteks jėgos, pas visus, kaip čia kortose yra skeptrų karalienė, dažniausiai būna su kate, o čia visa pantera. Daug didesnės energijos, daug tokios seksualiai aktyvesnės energijos, sakyčiau, yra pas mergelę. Taip kad jūsų šitie metai tai yra vidinio pasirinkimo, vidinės brandos, vidinio užaugimo metai. Vat mergelės ateinančius metus savo išmintimis, savo vidinio vaiko augimu, savo vidinių kažkokių tai žinių patikrinimo metai. Labai stiprus. 2 didieji arkanai, įsimylėjėlių korta ir žinia, kalba apie tai, kad ateinantys metai tai yra jūsų pačios asmeninio augimo, vertybės ir vertės pažinimo metai. Tai va tokios buvo šiandien mūsų trijų žemės ženklų prognozės. Lauksiu jūsų atsiliepimų, įvertinimų, komentarų ir ateityje padarysiu visus horoskopo ženklo kortų skaitimus. Jeigu jums įdomu, tai iki kitų malonių susitikimų. Iki!